Ką daryti, kai Dievas tyli arba kai jo nejauti? Čia yra geras klausimas, nes aš atsimenu, kai aš tik įtikėjau, čia buvo prieš 5 metus, skraidžiau tarsi ant sparnų, Dievas buvo be galo tikras, atrodė tokio emocinių lygmenių. Nekilo jokių klausimų, pradėjau toj pienų komandai evangelizuoti, ten dalinti naujasis testamentus, diskus apie visokių tiesiog dalykų. Ir man buvo visiškai nesvarbu, nei ką pasakys, nei ką pagalvos. Dievas buvo toks labai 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 arti, aš dar buvau maitinamas pienu, labai arti jo krūtinės. Po to, čia raštas taip sako, mes iš pradžių maitinami esam pienu, po to, kai mes truputį tos tikėjimo kojas pradeda tvirtėti, Dievas kaip geras tėvas kartais atsitraukia truputį, kad mes galėtumėm pirmiausia auginti savo tikėjimą, kad mes galėtumėm pažiūrėti, ar mums reikia Dievo tik tada, kai mes jaučiamės gerai, ar mes norim Dievo. Ar Dievas yra mums reikalingas tik tiek, kiek jis mums duoda? Ar mes norim Dievo dėl jo paties? Nes mes žinom, kad jisai niekur nedingo, netgi kai jau nejaučiam. Vienas dalykas tai, kad mes galim prisimindami tą savo liudijimą, klausydami kitų liudijimų, prisiminti, kad Dievas yra tikras. Bet dėl to, pavyzdžiui, yra reikalinga apologetika, kad kai nesijauti, kad Dievas yra tikras, aš vis tiek žinau, kad krikščionybė duoda geriausius atsakymus. Kai nėra emocijos pas mane jausmą, aš žinau toliau, kad Dievas yra tikras, kad jis egzistuoja, bet aš nejaučiu jo dabar arti. Bet aš tada galvoju, gerai, bet Dievas yra. Jeigu aš jo ir nejaučiu, tai gal mano santykis tiesiog yra su juo atitolęs, gal dabar jis mane auklėja kažkokiu metu, tokiu būdu. Aš tiksliai nežinau, bet aš toliau jo sieksiu ir galiausiai tada Dievas duoda vėl man prie jo prisiliesti, vėl mane atgaivina. Bet jis nori, kad aš aukčiau tame tikėjime, tvirtėčiau. Nes jis yra geras tėvas. O ką tada reikia daryti, kai yra klausimas, kai tu jau nejauti? Reikia melstis pirmiausia. Reikia skaityti šventą raštą. Reikia dalyvauti bendruomeniai. Nes per tai yra palaikoma santykis su Dievu. Nors ir nėra tos emocijos. Mano emocija, kai mes susitikėm su žmona, dabar nebėra lygiai tokia pati, kokia buvo pačioj pradžioj. Bet mūsų santykis yra brandesnis. Kaip jūs dabar pažiūrėkit, paaugliai, negalit atlipti viens nuo kito kartais, pradeda draugauti. Neįmanoma. Visą laiką žankučių turi būti susikibę, ten apsikabinę, dar kažką ir panašiai. Neina atkipti. Atrodo, kaip va, jau vienas toks kūnas net koja ten suaugusi tuo pat metu. Ir tada jūs gal žiūrite tuos vyresnius, sakim, tie, kurie yra susituokę, žiūrėkis, net už rankos nepaima, ne? Ten žiūrėkis, atskirai būna pusę dienos. Kažin ar jie myli, o mūsų meilė. Ne, mes esam neatskiriami ir tai bus visada. Šitiem taip nebuvo, bet pas mus tai bus visada, nes mūsų meilė yra ypatinga. Ir nebus taip visada. Bet dabar mūsų meilė su žmona yra brandesnė, nes jinai gali būti Vilniuje ir jinai mane čia išleidžia su palaiminimu, jinai sakė, aš tave laiminu. Nes jinai žino, kad nors aš dabar nejaučiu jo šalia, jinai niekur nedingo, mūsų santykis niekur nedingo. Mūsų santykis kaip tik atvirkščiai yra stipresnis šiuo metu, jis yra brandesnis. Bet aš noriu toliau palaikyti su jo santykį, aš grįšiu pas ją, be abejo, mes kalbėsim, mes bendrausim, kartu dalyvausim. Jinai niekur nedingsta, net jeigu aš jos nejaučiu tuo metu. Tai nepraraskit vilties tuo momentu. Per tą yra toks kryžiaus Jonas, toks vienas iš anksti krikščionių vadinamų tėvų, bažnyčios tėvų. Jis kalba apie tamsią naktį, kartais Dievas įveda specialiai tą tamsią naktį tam, kad mūsų tikėjimas būtų išgrynintas ir mes būtum sustiprinti. Ir turėtumėm tikrą tikėjimą, nes šventame rašte yra parašyta, kad tik patikrintas tikėjimas yra tikras. Jeigu Dievas visą laiką tiesiog būtų tai vat prilipęs, kaip tie paaugliai prie mūsų tikėjimas būtų silpnas, mes neturėtumėm absoliučiai jokio išbandymo patyrę. Jis į mus tiesiog vestų už rankos ir galiausiai, jeigu paliktų, mes pražūtumėm visiškai. Įsivaizduokit, jeigu turit kažkokį, nežinau, tokį žmogų, kuris padarė meškos paslaugą. Pavyzdžiui, draug, ten, tėvai, ten vyresni broliai, seserys, kurie nuolat darė už jūsų namų darbus. Jūs niekad neišmokot to dalyko. Nes visada padarė už jūs. Jūs galvojat, kad tai darė gerą, jums iš tikrųjų darė blogą. Dievas yra geras tėvas.